Trečioji, bet pirmoji. Kairė. Į visą laiką. Tikrai tą kartą. Labą dieną. Simona. Vladislavas. Dovilė. Ar žinote, kokiu tikslu mes čia? Matau jau. Labai smagu. Tai iškilminga akimirka. Mes norime pranešti, kad jūs buvote išrinktas geriausi 2015 metų bosų rinkimuose, kuriuos rengė radijos stotis FM 99. Taigi sveikiname, didžiausi sveikinimai. Ačiū labai. Ačiū. Pašausiu ranką. Ačiū labai. Fantastika. Kaip jaučiatės? Labai gerai. Tikėjotės? Nu, norėjau, taip sakyti. Norėjau. Daug gerų žmonių ir dėl manęs. Čia dar toli gražu ne viskas. Tai pradėkime nuo to. Jis iš kartų supažinti su viskolasinės pagalės neatvežėm. Padovanojom jūsų jau kitiems, kurie šiek tiek jums nusileido kolegoms. Bet. Pakeliame jūs iki dangaus, jūsų kolektyvas ir dovanojom skrydį į oro balionus su pilotu Edvardu Dovydėnu. Radijo stotis dovanoja 300 eurų viešinimo paslaugos. Na, o Baldoteka įsteigė 100 eurų irgi dovanų kuponą, tai ar jūsų namams, ar jūsų kabinetui kažkam gražu. Tai va, sukomplektuoju visas dovanas. Sukomplektuoju ir žinoma didžiausia dovana, aš manau, kaip šis titulas ir šis įvertinimas. Tiesiog kokios emocijos tapus geriausių 2015 metų bosų? Nuostabu. Įvertinimas tiesiog. Jau tik, kad metai tarp boso rinkimų ir boso rinkimų nuėjo ne niek. Reiškia, tą, ką dariau visus metus, iš principo kolektyvui tiko ir patiko. Ir žinau, kad savininkams viskas tinka. Tai yra labai gerai suderinti rezultatą ir kolektyvo pasitenkinimą darbo. Aš ta tarpinė tarp savininkų ir mano kolektyvo žavausi ir pačio geriausio pasaulyje. Grinai statistiškai, jeigu pasižiūrėti, tai Alytaus mieste yra didesnių įmonių negu White Baltic. White Baltic 175 žmonės, tai reiškia, nu taip, gali balsuoti visi darbuotojai, gali balsuoti darbuotojų šeimos, bet, sakykime, vertinant, kokių yra didelių kolektyvų, gali tiesiog nenugalėti vien dėl to, kad skambučių iš kažkur ateis daug daugiau. Tai čia jau parodo, kad vis dėlto White Baltic kolektyvas yra jėga. O palinkėti nori visiems sveikatos. Ir būkite tiesiog gerai žmonėm, nuotaikingais. Ačiū jums labai. Mes norėjom paklausti tiesiog, kokia atmosfera pas jūs darbe? Kaip vertinate savo boso, kaip vadovo darbą? Puikiai. Rūpinasi mumis. Duoda velnių, kai reikia. Kaip čia? Paglosto, kai reikia. Super. O galbūt ko dar reikėtų, kad galbūt kažko trūksta, gal kažko dar norisi? Jaučiatės laimingą darbę? Taip. Einate į darbą kaip į šventę? Nu, palyginti, kiek aš čia dirbu, tai turbūt jau laiminga. Aš tik tai noriu patikslinti, tikriausiai ne tik tai mes, ne tik tai darbuotojai rinkome, rinko daug daugiau žmonių, nes galime pasidžiaugti, kad mūsų direktorius yra, kaip čia teisingai išsireikšti, labai žinomas ne tik tai Porolono rinkoje, tai yra tai, kuo užsiima mūsų įmonė, bet ir platesnė prasme, labai didelį indėlį deda ir miestui. Va, tai net nebejoju, kad balsavo daug daugiau žmonių, o atsakant tiesiai šviesiai jūsų klausimą, na, neveltui jisai yra išrinktas geriausių miesto bosų.
O jūsų manimu, kokios tos savybės yra, kurias galbūt turi ir jūsų bosas, tos pačios svarbiausios, kad bet geram vadovui? Geras vadovas, mano nuomonė, pirmas dalykas turėtų būti orientuotas į kolektyvą. Na, tai yra, kad kiekvienas jo darbuotojas jaustųsi patogiai, jaustųsi komfortabiliai. Antras dalykas – žmogiškumas. Na ir tuomet bus pasiekti visi įmonės rezultatai. Vertinam, kaip čia, 10 baliai sistemoje 11 tikriausiai, nu, jeigu dvietainiai. O šiaip tai, na, gal geriausias bosas, kiek aplamai esu turėjęs per savo gyvenimą trumpą. Iš tikrųjų, visos savybės viename asmeny, tai yra ir žmogus kaip asmenybė savo charakteriu, ir kaip vadovas su techninėm kompetencijom ir vadovavimo kompetencijom, žodžiu, galit mums pavydėti. Patys savo linkim gero darbo, o bosas nuostabus žmogus. Džiaugiamės jį turėdami. Mhm. Ar jau sveikinote savo bosą? Taip. Ir ko jam linkėjote? Būt lygiai tokiam pačiam, koks ir yra iki dabar, kadangi tikrai kažkokių pretenzijų ar kažkokių malonumų tikrai neturim. Kur reikia, gaunam Vilnių, kiek priklauso, o kur pastebėti geri darbai visą laiką, būnam pagirti ir paaukštinti. Mhm.